Šiandien prasidėjo iš ankstinis balsavimas. Jis vyksta nuo 8 valandos iki 20 valandos vakaro. Prašome visus aktyviai dalyvauti. Jis vyksta savivaldybėje, pirmo aukšto salėje. Iki šio laiko jau balsavo 164 Sėlos apygardos rinkėjai. Šiuose rinkimuose yra naujovių. Kiekvienas rinkėjas turi atsinešti svarbiausią dokumentą, tai asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą. Kiekvienam rinkėjui yra atspausdinamas rinkėjo lakštas, kuriame ir yra rinkėjo kortelė. Tad kviečiame visus turinčius rinkėjo kortelės ir jų neturinčius savo valią išreikšti ir balsuoti, pasirinkdami iš ankstinį balsavimą savivaldybėje. Чего нашли? Что вообще? Реки. А вы видели, у вас когда-то?